Šis mokomųjų vaizdo siužetų ciklas skirtas visiems mėgstantiems ir dar tik ketinantiems pamėgti slidinėti. Profesionalų specialistų patarimai padės tinkamai pasirengti prieš šokant ant slidžių. Kiekvienam pradedančiam ar pažengusiam slidinėjimo entuziastui atskleidžiama, ką būtina žinoti, kad pomėgis taptų ne tik malonus, bet ir saugus. Nuo tinkamų įrangos pasirinkimo iki slidininko fizinio pasiruošimo ir dar daugiau. Aiškiai, paprastai ir suprantamai. Pasirengti slidinėjimo malonumams reikia ne tada, kai metas leistis nuo kalno, o daug anksčiau. Geriausia jau dabar. Labą dieną, mano vardas Sigitas. Aš mokysiu jūs toliau leistis nuo truputį statesnio kalniuko. Mano mokinė bus Aleksandra. Mes mokysimės prilaikyti greitį ant stataus kalno, statesnio. Slysim įstrižai į vieną pusę, į kitą išmokysiu, kad prilaikydami greitį slysti. Atlėksim posūkius į vieną pusę, į kitą ir paskui surišim šitos posūkius. Prieik arčiau truputį manęs ir padaryk nedidelį plugelį. Taip, dabar mes slysim įstrižai. Reiškia, pernešam svorį į apačią kalno, ant išorinės slidės. Truputį paspaudžiam vidinį kantelį ir plugeliu praeidam slysti. Taip, į priekį, svoris daugiau į priekį, spaudžiam batukus. Taip, gerai, gerai. Svoris daugiau į apačią. Taip, aš nebijau, aš taip prilaikysiu pradžiai. Ir taip, po truputį prilaikyk greitį. Svarbiausia dabar mums, kad slidės nenuvažiuotų į priekį, kad mes jas greitum pristabdyti. Tiesiai, tiesiai, svoris daugiau į priekį. Taip. Taip, pristabdom. Gerai, ir čia sustojom. Sekančiu nusileidimu aš parodysiu ir sujungsiu visus tos posūkius, kuriuos mes maždaug dabar atlikom. Posūkiai bus surišti į vieną pusę, į kitą. Vėlgi pagrindas yra pagrindinė stovėsina, prilaikymas greičio plūgo ir pernešimas svorio ir spaudimas išorinės slidės. Praeidam tiesiai nuo plūgo, pernešam svorį ir spaudžiam išorinės, lengdami kelią išorinę slidę. Ir kontroliuojam anguliaciją. Leidžiamės žemyn tiesiai, pernešam svorį ir vėlgi lengdami kelią spaudžiam išorinę slidę, kontroliuodami anguliaciją. Ir vėl atsargiai prilaikydami greitį. Sekantis etapas karvingas pradinio lygio, kur mes iš plūgo jau pereinam į lygiagrečias slidės. Slidimas su lygiagrečiom slidėm. Dabar aš paaiškysiu vietoj, o po to parodysiu sujungęs. Praeidam nuo plūgo, tiesiai kritimo liniją, pernešam svorį ant išorinės slidės, o viršutinę slidę po truputį lenkiam kelią, viršutinę slidę po truputį pristatinėjam į lygiagrečias, į padėtį lygiagrečias slidės. Ir atliekam posūkį. Baigdami posūkį, atstatom slidę, judesiu į viršų ir į priekį. Vėlgi, kritimo juostą ištaisom padėti, kad tiesiai į apačią slyst. Pernešam svorį, priešingą pusę. Ir vėlgi viršutinę slidę pristatom. Ir tiesiam, reiškia, lenkimą kelio ir spausti išorinę slidę. Ir lygi grečiom slidėm praslystam toliau. Praidam plūgų. Pirma, pernešam svorį, spaudžiam kelią ir pristatom gražiai slidę viršutinę. Atliekam lygiagrečiom slidimą. Judesiu į priekį, į viršų, atstatom, pristabdom, pernešam svorį ir vėlgi viršutinę slidę pristatom ir atliekam slidimą lygiagrečiom. Vėlgi, atstatom slidę, pernešam svorį ir gražiai pristatom. Ačiū uždėmesi.